Labas, labiausiai už tave ir prasmingas veiklas, todėl šiandien eteris tavo. Labas, aš esu Ramūnas, paraatletas, varžausi rutulio stumimo rungtyje. Esu dalyvavęs 2 pasaulio čempionatuose ir 1 Europos čempionate. Mano asmeninis rekordas rutulio stumime yra 12 m 78 cm. Šitas dalykas varžybos yra labai svarbus, kadangi, kad sulyginti atletų jėgas, visi turi prisitvirtinti prie kėdutės taip, kad nenaudotų kojų jėgos ir nekiltų užpakalis. Šiuo metu aš turiu 3 svajones. Pirma yra pasikabinti bet kokios prabos medalį Europos čempionate, antra svajonė patekti į paralimpinės žaidynės, o trečioji jas laimėti. Matai, esu užsispyręs žemaitis, kilęs iš kaimo. Paradoksas yra žmonių su negalia sporto klubas, kuris įsikūrė praeitais metais, yra jaunas, tačiau labai kokybiškas, turi labai puikių ir stiprių atletų. Man galite padėti paremdami sporto klubą Paradoksas. Ei, operatoriu, buvo pastrauks. Palaikyk Ramūną ir kitus labas.lt. Labas, labiausiai už tave.